iš tikrųjų esam labai dėkingi Aisčiui ir Rimai už kokteilių šou. Tikrai kiekvienas svečias atrado savo tinkantį, patinkantį kokteilį. Ypač žalia. Tiek alkoholinius, tiek nealkoholinius kokteilius iš tikrųjų. Nuostabus šampano taurių šou buvo. Piramidė. Tikrai super, esam be galo dėkingi ir mūsų vestuvių šventę labai papuošėt savo kokteiliais. Ačiū labai. Ačiū labai.